9 dalykai, kuriuos tau reiks paaukoti, jei nori tapti turtingu. Manai, kad dideli pinigai padarys tave laimingu? Teisingai manai. Padarys. Kai kurie žmonės mano, kad tam, kad gautų turtus, reikia palaikinti fotografiją su pinigais socialinėme tinkle. O iš tiesų, norint tapti turtingu, reiks įdėti nemažai pastangų. Taigi ką reiks paaukoti dėl didelių pinigų? Laikas ir miegas. Darbas – tai laiko iškeitimas į pinigus. Todėl tau reikės dirbti vos ne visą parą. Teigiamas momentas – neturėsi laiko leisti pinigų. Kaip ir nebus laiko gerai išsimiegoti. Sveikata! Neskaitant pinigų, darbas non-stop tau atneš stresą, nuolatinį pervargimą, nervų prievolius, tachikardiją ir galvos skausmą. Pasekmės – dalį uždirbto kapitalo teks atiduoti gydytojams. Šeima. Artimiems žmonėms tu neturėsi nei laiko, nei dvasinių jėgų, todėl nenustep, kai jie suras tau pakaitalą. Draugai. Maždaug 90% pažįstamų stengsis išnaudoti draugystę su tavim materialiniams tikslams. Abejojam, ar tau reikalingi tokie draugai. Hobis. Kad taptum savas turtuolių rate, tau reikia turėti madingą hobį. Žaisti tenisą arba golfą, kolekcionuoti retus automobilius. O štai tavo mėgstamą suvinėjimą kryžiuku teks atidėti į šoną. Tai gali pakenkti tavo dalykiniai reputacijai. Asmenybė. Tavo charakteris, gyvenimo būdas, įpročiai ir svajonės pasikeis, besivaikant turtą. Galiausiai tu tapsi visai kitu žmogumi ir gali nebepažinti pat savęs. Išdidumas. Tu privalai paminti savo išdidumą. Juk tau reikės patikti žmonėms, nuo kurių priklausys tavo finansinė sėkmė. Stabilumas. Dideli pinigai – tai didelė rizika. Ilgą laiką tu gyvensi be tvirto pagrindo po kojomis. Malonumų atsisakymas. Tau teks daugybę kartų paaukoti malonumus dėl tavo finansinės sėkmės, iki kurios bus vis dar toli. Oh no! Bet kai tu tapsi turtingu, o tavo nuotrauka pasirodys Forbes viršelyje, tu galėsi su pasididžiavimu visiems sakyti, kad pinigai tau nesvarbus. O ką jūs galėtumėt paaukoti dėl turto? Ar jums pinigai nėra svarbiausia gyvenime? Parašyk mums apie tai komentaruose. O taip pat nepamiršk tapti mūsų kanalo abonentu ir paspausti patinka.